Sveiki visi, laba diena. Šiandien nutariau, kad man reikia atsikratyti savo nebenaudojamų spausdintuvų. Jisai šiaip viskas normaliai veikiantis, tačiau man jisai nereikalingas. Tai aš suklyvau 12 žūkį bombų ir tokios bombas. Dabar paskutinį metu žiūri labai silpnas, net ne bombas, nei fejerverkai, nei bombas, kažkokios pliauškinės. Nieko rimto iš jų, tai nutariu jūsų kliuoti 12 į vieną krūvą ir tiesiog visą jį susprogdinti. Nežinau, kaip gausis, tačiau bandom pereiti tai, kuris dabar jau laukia stovi. Mes jau esam laukia, prie spausdintuvo, fejerverkas paruoštas, tikiuosi sprogs galingai ir visą jį išnešios. Beveik pavyko. Tu durna šiandien dabar bus. Tu durna. Kaip atsilaikė spausdintuvas. Truputį sudužo. Gaila nedaug. Dabar daugiau. Jei kam įdomu, turiu dar vieną ir laukiu jūsų pasiūlymų, kaip sunaikinti jį sekantį kartą. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir viso gero.